Labas vakaras, sveiki atvykę į vakarų pakrantę. Klaipėdos Neptūnas prieš Gargždus Tokius. Vienas žaidžia. 5 sekundės 4, pas Girdžiūnas atakuoja ir pataiko visišką kartą. Kaustas. Oi, ir čia iš viršaus Giedrius Staniulis. Aišku, tokiais atvejais, kai vidurio puliai išeina toli, stepauta ir nespėja. Dažnai treneriai stato pagalbandoje. Aišku, visai kitokia rolė čia iš viršaus. Puikus dėjimas. Ja. Tiesiog negali dėl sveikatos būklės. Jogėla pats yra. Na ir nepadėjo. Negalėjo, bet metimas netaiklus. Puikų šansas. Malmanis atliko perdojimą. Tiksliau, Staniulis po krepšiu. Mažesnis žaidėjas gali drąsiai kalpę rankas ir tikėtis, jog Staniulis nesumės baudų. O, ir pražanga. Neptūno klaida. Šis galėjo mesti ir iš toli, bet pamato erdvės veržtis ar Džiūno gainiojas ir Beniušis ir Tomsonas Mineikis. Pro šalį Vailiai, štai čia jau jo geri darbai, du taškai. Zakauskas, papildomas perdavimas ir dėjimas iš viršaus Tomsonas. Zakauskas, Staniulis gaudo kamuolį, žaidžia prieš Vailiai. Nelengva, žaidžiant nugarą prieš amerikietį Staniulį, bet atmestas kamuolys. Situacijose Klaipėdos Neptūno puolime, geras Guščio perdavimas link baudos aikštelės. Perdavimas Staniulis prieš Gustį. Ir revanšo. Taiklus metimas. Taiklus metimas. Dėl to Gailius į baudos aikštelę, Vailiai pasiekė kamuolys ir čia jau jokių šansų nebeturi niekas. Ypatingai bandymas paspausti, susidorojo su tuo šeimininkai ir absoliučiai be vargo. Jogėla, sunkus metimas, tai kulos tritaškis per Seamą Tomsonį. Tas taškų pranašumą turi Neptūnas, aišku dabar gali ir ilgesnėmis atakomis žaisti, bet kam? Kam tam registruokit tiesiog patys pirmieji, gautumėte NFT korteles arba virtuales, bet nes nepavyksta išvengti ir klaidų, bet ne klaidos, netgi esminė priežastis. Tikus perdėjimas, Jogėla smaginasi ir Jogėla tampa. Franku ir čia jau Aidi finalinė. Ketvirtojo kėlinio sirena 94-69.